Labas vakaras, sveikinuosi su tais, kas šią pirmąją oficialią Coil Gaming video transliaciją virtualioje televizijoje Twitch stebi gyvai, tiek su tais, kurie šį įrašą pasirinks žiūrėti kiek vėliau mūsų YouTube kanale. Mano vardas Jonas Čepulius, Hearthstone platformoje negalite rasti slapyvardžių Aristad. Mano balsą šiame kanale girdėsite gan dažnai artimiausiu metu. Ir pradžiai norėčiau pristatyti, kasgi mūsų visų čia šiandien laukia. Kaip ir minėjau, tai yra pirmoji oficiali Coil Gaming video transliacija virtualioje televizijoje Twitch. Ir nuo šiol kiekvieną trečiadienį kartu su jumis aš asmeniškai nekantriai lauksiu, kadagi atsidarys taverna ir paaiškės naujoji savaitinė Tavern Brawl užduotis, kurią ir bandysiu taip pat išnarplioti, padedamas ir stebimas jūsų. Taigi, kaip jūs supratote, kiekvieną trečiadienio popietę aš jūsų lauksiu būtent čia, būtent su tokia transliacija. Aiškinsimės, kas ir kaip vyksta tavernoje Hearthstone'o. Sekmadienį vakarais, tiksliau kiekvieną sekmadienį 19:00 jūsų dėmesio lauksiu rubrikoje Coil Gaming Arena Run, kuriuose dalyvausiu ne tik aš, bet ir svečiai, įvairūs virtualių e-sportsų profesionalai, kuriuos aš bandysiu pasikviesti čia pas save į studiją. Ir mes kartu su jais, jums stebint ir be abejo jums padedant, noriu pabrėžti, kad sieksime, kad šios transliacijos būtų kiek įmanoma daugiau interaktyvios. Taigi sekmadienis bandysim griauti areną ir pasiekti visų svajojamą, trokštamą ir siekiamą 12:0. Kiek arenų sužaisime priklausys nuo rano, priklausys nuo to, kaip kortos, kaip seksis žaist. Tai vat, pirmadieniais taip pat kviesime jūs prisijungti prie Coil Gaming Twitch kanalo, kuomet supažindinsime jūs su naujausiamis, aktualiausiamis ir įdomiausiamis kaladėmis, atrastomis internetuose ar pasiūlytose mums mūsų bendruomenės narių. Šitą rubriką man padės rengti profesionalus e-sports žaidėjas Ignas Vizgirda, Huntana pažįstamas e-sportsų bendruomeniai, slapyvardžių Huntana. Tai vat, be visų šitų savaitinių užsiėmimų ir savaitinių transliacijų, karts nuo karto pakviesime jūs ir į išskirtines transliacijas, kurias matysite tik tai mūsų kanale, kurios bus skirtos išskirtinai Lietuvos žaidėjams. Ir artimiausia tokia transliacija vyks jau rugpjūčio 16 dieną, kuomet vėlgi aš ir Ignas tiesiogiai transliuosime ir komentuosime Lietuvos Hearthstone lygos finalą. Daugiau informacijos apie tai jau artimiausių metų ieškokite mūsų Facebook puslapyje, kurį pakviesiu palaikinti, jeigu to dar nesate padarę. Viskas labai paprasta. Facebook paieškos lange tiesiog suveskite Coil Gaming. Ir pirmoji bendruomenė, kurie jums pasiūlys kaip rezultatą, būsime mes. Laukiame jūsų tenais. Vat. Kol kas vėluoja mūsų Tavern Brawlas, kuris turėjo 18 val. Prasidėti jau. Kol jo nėra, raginu pamėgti ne tik tai mūsų Facebook puslapį, jeigu to dar nedarėte, bet taip pat raginu pafollowinti mūsų Twitch kanalą, kad visada matytumėte, kai kanalas bus aktyvus, nes transliacijų tikrai netruks. Be minėtų transliacijų čia pasirodys ir kviestiniai svečiai. Jau šį vakarą čia galėsite sekti Igno Vizgirdos žaidimą, kurio streamą paleisime vos pasibaigus, vos išsiaiškinsime, kas šią savaitę vyksta tavernoje.
Vat. Ir tie, kas seka mus Facebook'e, turbūt jau matė, kad prieš keletą valandų mes paskelbėme nedidelį pažadą, kad tiems, kas stebės mūsų transliaciją tiesiogiai, transliaciją tiesiogiai, padovanosime bent vienam žaidėjui ir bent vieną booster packą. Taigi sąlygos labai paprastos, iš tikrųjų, norėdami gauti booster packą, kuris nebejoja, kad praplės jūsų kartpūlą, arba duos taip reikiamo dusto, jeigu kortos kartosis, jeigu jau turite tas kortas. Žodžiu, kai tik tai taverna atsidarys ir ją pulsiu žaisti aš, raginu taip pat pasielgti ir jūs. Ir pirmasis žaidėjas, kuris pergalės tavernoje screenshotų pasidalins ant mūsų sienos Facebook'e, iš karto bus apdovanotas booster pack'u, kur galbūt ir įsitrauks kažkokią kortą baisiai reikalingą, kurios iki šiol neturėjo. Taip, tai dar kartą sveiki visi tie, kas pasijungia vėliau. Pasvajok apie 12.0. Quanta Lion? Nežinau. Pasvajoti galima, bet manau, kad žaidėjai, kurie ruošiasi apsilankyti čia pas mus Coil Gaming studijoje, tai tikrai turi realias galimybės daryti ne tik 12, bet ir 13.0. Arena ar taverną čia siūlo sužaisti. Gerai, areną iš tikrųjų galim užsikurti, kad nebūtų visiems nuobodu. Galima užsikurti areną ir pažiūrėti, ar visi mąstume vienodai, ar bent jau panašiai. Ir pasižiūrėti, kas gausis, bent jau kaip gausis susidėlioti kaladę. Karolos FIFA 14 klausė, čia man vienam lagina. Nežinau, jeigu dar kam nors iš tų, kurie stebi šią transliaciją, kažkas skimba, nesigauna ir lagina, tai rašykite, žiūrėsim, gal problemos pas mus. Gerai, taigi, taip, arena man siūlo Valyrą, Džeiną ir Utherį. Nežinau, turbūt nesieksiu būti labai originalus ir pasirinksiu šį kartą magą. Ir žiūrim, ką turim, konstruojant deką. Pirmas pasirinkimas. Gydyti turbūt nenusimato nieko. Light Wardenas čia nelabai tinka. Angry Chickeno nepakenčiu asmeniškai, tai yra teks imti, kad ir brangia. Bet visgi magui tinkamose situacijose visai gerai sužaidžiančią kortą. Blizzardas, Kaladė. Taip. Nežinau, asmeniškai aš labai nemėgstu erzinančių kortų. Tai šį kartą pabandysiu sužaisti ant to, kad gal būtinai su kam nors sužaisti stipriau ir pasirinksiu Master Swordsmithą, kuris yra pigus, gerai žaidžia pradžioje ir, kaip jau minėjau, yra erzinanti korta, kuri užknisa oponentus. Toliau. Na, čia pasirinkimas, manau, visiškai aiškus, visi sutiksite, kad Snowchaggeris yra vienintelis variantas iš šitų trijų. Taip, tai yra trečia korta. Ketvirta korta, kurią renkamės, už tai mana kurva nelabai apsimoku žiūrėti. Tai paimsiu dar vieną brangią kortą. Apie healą galvoti, manau, dar anksti, bet to šitas healeris yra brangus. Prosto elementalą mes jau turime, taigi vėl lieka vienintelis pasirinkimas turbūt, kad. Aha, va štai čia ir susidurėm. Decisions. Nežinau, šiaip norėčiau sulaukti kokio nors komentaro, kaip čia man sekasi dėlioti tą deką. Manau, pasiimsiu secretą šį kartą. Nors gal ne, pasiimsiu direct damage, visada aktualu, visada praverčia. Prisipažinsiu, išduosiu nedidelę paslaptį. Niekaip nesuprantu, kokiuose kaladėse turi suveikti šitą kortą. Ir kur aš ją bandžiau kišti, man niekur neveikia, nei arenoje, nei Constructed Play. Todėl šį kartą pasirinksiu turbūt, kad brangų, didelį ir su šiokiu tokiu benefitu minioną.
Labai daug kintamųjų, labai daug sąlygų. Brewmasterio aš kol kas nelabai turėsiu kur panaudoti, todėl tenka rinktis Tauren Warriorą šitoj situacijoje. 9 korta. Čia turbūt, kad abejoju tarp 2 kortų, taip, Anojo Trono ir Stormwind Championo. Šį kartą gal turbūt apsistosiu ties Anojo Tronu, nes tik tam, kad apsidrausti, kad pirmuose įmuose nesėdėčiau visiškai be veiksmo. Taip, čia man Bomblobber Huntana, sveikas prisijungęs. Aš jau, Ignai, tave pareklamavau, pasakiau, kad ir tu dalinsiesi savo streamais. O kol kas, kol Tavern Brawlas neatsidarė, mes čia bandom surinkti man Arena deką, su kuriuo potencialiai griausiu Arena 12 nulis, nors Quanta Lion jau juokėsi ir sakė, kad tai yra neįmanoma. Gerai, 10 korta, vėlgi manau, pasirinkimas yra aiškus, ne visai aiškus pasirinkimas, tiesą sakant. Visos kortos yra geros, 2 kortos ypatingai tinka Mage'ui, bet kadangi spelą po šiai dienai, spelus mes turime tik 2 kol kas, tai aš gal būsiu linkęs manyti, kad visgi pas mane bus daugiau minionų ir pasirinksiu Knife Jugglerį. Ir vėliau bus paprasčiau. Daugiau vertės įgaus mano maži minionai, kuriuos labai mėgstu žaisti ir kurių imsiu visur, kur tai galėsiu ir kur bus neaiškus pasirinkimas. Čia Flame Strike'as, Claire Zibord yra būtina. Blackpoint Technicianas, turbūt, kad mums šį kartą nelošia, nes drakonų mes kol kas neturime ir vargu bau ir turėsime. Murlokas vėlgi nežaidžia, o Stoneskin Gargoyles vėlgi yra viena iš tų kortų, kurios erzina oponentus, nes visą laiką baisu išsirauti ant kokio nors boosterio, kur Gargoyles pavirs dideliu ir piktu. Taigi renkuosi jį. Taip, dabar, kadangi jau turim 12 kortų, galima po truputį pradėti žiūrėti į tai, kas darosi pas mus mana kurve. Ir neturime nei vieno ketvirtuko, daugiau dėl šitos priežasties, ar šiaip iš asmeninių simpatijų rinksiuosi Senjin Shieldmasterį. Vėlgi, 2 kortos, kurios abi yra gan vertingos magui, tačiau šį kartą bijau, kad būsiu priverstas rinktis Mirror Image'ą, nes Knife Juggleris ir Snowchaggeris ir tas pats Tauren Warrioras, bet Knife Juggleris ir Snowchaggeris labai neblogai žaidžia su šito korta kompanijoje. Flame Cannon, deal for damage to random enemy minion. Jo, gerai, pasiimkime šiek tiek loterijos. Draw, kol kas neturime visiškai jokio draw, tai čia irgi, manau, nelabai yra ką mąstyti, nors žiauriai norėčiau pasiimti polimorfą. Bet dabar belieka tikėtis, kad polimorfas dar iškris, nes, kaip ir sakiau, kol kas neturime nei vienos kortos, kuri mums duoda traukimą. Taigi Arcane Intelektas čia yra kaip ir privalomas. Nelabai manau, kad yra apie ką galvoti. Ryšim su to, kad vėlgi statom šią kaladę ant nedidelių minionų. Tai būstas visada yra gerai. Klerikas. Mirror Entities. Vėlgi manau, kad be didesnės. Nors Novice Engineeris vėlgi duotų šiokį tokį kortos traukimą. Bet ryšim su to, kad mes ką tik pasiėmėm Arcane Intelektą, taigi traukimą paliksime šį kartą ir pasiimsime Mirror Entity, Fireballas, be klausimo. Aha. Dabar taip, dabar čia Decisions. Nematau prasmės imti Pyromancerį, todėl iš karto pradedu galvoti apie tai, kas yra geriau, ar Egzorcistas, ar štai šitas Raganosis, turintis visai neblogą ir vertingą, smarkiai vertingą Battle Cry.
Nors aišku, ta vertė tokia diskutuotina, nes jo kaina yra 5. Jo, tai gal aš visgi šį kartą egzorcistą pasirinksiu. Aha, čia, manau, be klausimų vėlgi nors buvo. Čia yra mikromašina, yra tas daiktas, kurį privalu turėti, bent vieną privalu turėti kiekvienoje arenoje, mano galva. Tai irgi nelabai žiūri į kitus pasirinkimus. Vėlgi nelabai turime pasirinkimo, nors aišku, turint mintyje deko paskirtį, kokią bent jau aš ją įsivaizduoju. Tai gal netgi reikia palikti Dragon's Breathą šį kartą ir imti Razor Fenhunterį. Na, čia irgi must. Taip, mes visiškai neturime didelių minionų ir dabar, kad ir kaip vėlgi norėtųsi imti mano Virmą, bet spelų vėlgi pas mus nėra tiek daug ir jie nėra tokie pigus, kad labai jau reikėtų verkti dėl jo. Daug minionų potencialiai turėsime 3-4 minionus 5. turne, 4-5 turne. Potencialiai turėsime užpildytą bordą, kaip jau ir minėjau, 3-4 minionais, tai Frostwolf Warlordą renkuosi šį kartą. Ir štai čia atsidūrime situacijoje, kurioje nenorėtume atsidurti, nes 2 mechas, korta, kuri žaidžia tik su mechu, ir šiaip nelabai vertinga korta, kurią turbūt mums reikės rinktis, vien žvelgiant į mano kurvą, nes nei vienas iš trejetukų, nei Spider tankas, nei Technicianas Tinkertauno dėja mums šitoj kaladėje nežaidžia, nes neturime visiškai jokių mechų. Taigi renkamės dėl kainos, kad palyginti mano kurvą, renkamės šitą variantą. Čia dar vienas valymui tikrai nepakenks. Ir lieka 3 kortos. Vėlgi, bistai nelabai žaidžia, bet turbūt, kad privarau šito vietu imti Tall Striderį. Vėlgi dėl mano kurvo. Dragonai nelošia, šitas tantas yra šlikštus ir nieko nedaro ir mes neturime jį kaip boostinti. Mad Bomberis. Čia visų blogin vienas. Ir taip, ką čia dar turim? Charges, trejetukas. Secret ant 4-3, 4-2. Jo, turbūt, kad šį kartą pasirinksiu Kezan Mystiką. Nors kita vertus, Arcane Golemas turi Charge. Jo, gal visgi aš pasirinksiu Arcane Golemą. Štai tokia kaladė gavosi, aš pažadu, kad parašysiu Coil Gaming grupėje Facebook'e. Kaip gavosi man su ją sužaisti, mes iš screenshotą, taigi visi galėsite sužinoti, kuom pasibaigė. Šitie pasirinkimai, nors gaunu kritikos iš bičiulių, kad grybauju Arena Choice'uose. Gerai, tai grįžtame prie to ir žiūrime, galiu atsidarius taverną. Ir taverna dar neatsidariusi. Vėluoja. Taigi, gerai, dar kartą priminsiu tiems, nes mūsų čia daugėja, pradėjom 5, dabar jau mūsų yra 11, taigi priminsiu, kas, kaip ir kodėl čia vyksta. Mano vardas yra Jonas Aristat Čepulius ir mano balsą Coil Gaming Twitch kanale jūs girdėsite dažnai artimiausiu metu, nes kiekvieną trečiadienį pristatinėsiu jums Tavern Brawlo užduotis ir bandysiu jas čia pat išnarplioti draugę su jumis, ko šiuo metu ir laukiame. Sekmadieniais aš ir mano draugai, kurie prisijungs tiek mėgėjai, tiek profesionalai e-sportsų ir Hearthstone ir kitų šakų.
Sekmadieniais su jumis jums stebint ir jums patariant žaisime arenas. Artimiausiai šį sekmadienį 19 valandą. Tai bus rubrika, kuri vadinasi Coil Gaming Arena Run. Šį sekmadienį aš žaisiu ją vienas, o jau nuo kito sekmadienio, kaip ir minėjau, bus ir svečių. O pirmadieniais kviesiu jūs į žaidimus ir raną dėl ranko, ranked play'ui, kur pristatysiu aktualiausias, įdomiausias, netikėčiausias ir visokias kitokias eusias kaladės, kurias atsirinkti iš daugybės pasiūlymų tiek internete, tiek pasiūlymų, kuriuos mes tikimės gausime į mūsų Facebooką, iš jūsų. Iš visos tos daugybės kaladžių įdomiausias man padės atsirinkti Ignas Vizgirdo Huntana, pažįstamus jums kaip štai, kuris čia ir rašo. Šį bei tą WhatsApp Babies prieš tai rašė, jų egzorcistą vėliau siūlė rinkti. Gerai. Nežinau kaip jūs, bet aš jau imu nekantrauti, nes taverna turėjo jau kurį laiką būti atsidariusi ir kažkodėl tai jinai neveikia. Kas nors turi minčių, kodėl vėluoja? Ne? Priminsiu, tarp kitko, kad siūlau šiandien tiesiog net nelaimėti, o pasiimti tiesiog nemokamą visiškai Hearthstone booster packą, kad tą padarytumėt, kad pelnytumėt tą packą, jums tai reikia vos atsidarys taverną sužaisti, įvykdyti užduotį, laimėti šios savaitės Tavern Brawl'ę, atsiųsti mums, neatsiųsti, o išpostinti mūsų Coil Gaming Facebook'o sienoje išpostinti screenshotą, kur užfiksuota jūsų pergalė šios savaitės Tavern Brawl'ę. Ir kas tai padarys pirmasis, nedelsiant bus apdovanotas visiškai nemokamų ir visiškai superinių Hearthstone booster packų. Aha, siūlome perkrauti klientą. Gerai, gal mes šituo ir pasinaudosime pasiūlymu. Tik nesu tikras, ar nenutrūks mūsų transliacija dėl to. Bet gerai, tvarkojam. Įkalbėjote. Tuo žiūrėsim, kas bus. Quit. Tadadam. Black screenas. Black screenas visada gerai, tikiu, kad jūs mane vis dar girdite. Ir dabar štai. Bandome iš naujo pasileisti klientą. Žiūrėsim, kas bus. It's good to see you again. It's good to see you again too. Valiau, kažkur viskas veikia. Tuo pasižiūrėsiu. Ne, nepadeda. Ai, padeda, valiau, turim Brawl'ą. There is a new set of crazy rules each week. Taigi, skatinu ir jūs jau jungtis ir žaisti, brawlinti. Primenu, kuris pirmas išpostins Coil Gaming Facebook'o sienoje screenshotą su pergalė šioje tavernoje, tas nedelsiant bus apdovanotas Hearthstone booster pack'u. Taigi, pick up a class, let's see what's in your deck this time. Taip, žiūrime, pradėsim nuo Warrior'o, pažiūrėsim, kas čia dabar nutiks. Jeigu suprantu teisingai, tai dekai bus ne tie, kuriuos turime, o kažkokie tai random. Gerai. Kodėl?
Turime oponentą. Ne, neturime, vis dar sukasi. Taigi, valio, turime oponentą. Worth opponent. Žais prieš mus ir kas įvyks. Žaisime prieš šamaną. Ir panašu, kad dekai yra... Dekai yra tie... Ne. Dekai yra random. Niekada net neturėjau Destroy Morlocko. Taigi panašu, kad šią savaitę reikės su random deku, kurį jums pasiūlys programa sužaisti Brawlą ir pelnyti pergalę. Gerai, važiuojam. Taip, šitą neapsimoka, tiesiog... Gerai, išsivesiu aš turbūt, kad čia jau pirmam turinę. Ir žiūrėsim, ar daug spelų turi šamanas, prieš kurį mes ir žaidžiame šį kartą. Belieka tikėtis, kad jis turi daug spelų ir arba dovanos man jų kopijas, arba nedovanos man jų kopijų. Gerai. Čia turbūt, kad turėčiau sužaisti Taskmasterį, bet nedarysiu to, padarysiu tai, jo, sužaisiu Taskmasterį, įsivesiu ir duosiu čia vieną galimybę suatakuoti. Gauk į veidą. Jau papostinau, rašo. Tuoj viską pasitikrinsim. Ir... Gerai, toliau, sekantis įėjimas. Turim čia visokių linksmų pasirinkimų. Bet turbūt, kad šį kartą aš tiesiog nusiimsiu tą spell damage saugiai, nes nepatinka man to temai, o ir šiaip neaišku, kiek ten pas jį rankoje spellų ir ką jis su jais ruošiasi daryti. Taip, Karolis Gelmanas published wins 1. Sveikinu Karolį, greitai, puikiai, operatyviai. Iš to džiaugsmo net pamiršau pabaigti turną. Taigi sveikinu dar kartą, vos pabaigęs transliaciją, iš karto tu atsiųsiu kodą, kurį įvedęs tu ir galėsi pasiimti savo legaliai priklausantį booster packą. 3 kart valio. O dabar žiūrim, kas čia vyksta toliau. Panašu, kad šamanas irgi neapsisprendžia, ar nuiminėti man šarvus, ar atsikratyti minioną. Jo, ir visgi panašu, kad su tais spelais mes galim turėti problemų, nes Valio Teacheris turbūt, kad nebus visiškai random korta įdėta į Brawlo deką. Gerai, žiūrėjau. Pataupyk ravo daug murlokų. Ok, Huntana, ačiū. Ačiū už įspėjimą, nežinau, ar tai nesigauna kaip truputėlį toks kaip ir čytinimas, bet jeigu murlokų matėte, tikiu, kad jų yra, taigi krabą ir pataupysime. Hungry crab. Klek. Neskubu ir mūsų oponentas žaisti ir daryti sprendimų.
Elazor, gal kas nors tarp kitko žino, yra susidūrę su šiuo žaidėju anksčiau. Elazor nickname'as. Tontas. Ir dar vienas tontas. Ne, neatspėjau. Ai, taip. Gerai, spell damage +1. Nėra blogai, bet jeigu aš jį sužaisiu kitų turnų, gal jis bus truputėlį vertingesnis. Taigi šį kartą turbūt, kad tiesiog įsivedu Čiaugeną. Ir pasižiūriu, kasgi gausis iš mano šrederio. Kas iškris. Murlokas. Oho, gerai. Murlokas nėra blogai, nes aš jį potencialiai galiu panaudoti savo krabo pabūstinimui, vis tiek jis yra nemokamas. Well played. Gerai, tai dabar manau, kad jau nebėra. Whenever a minion takes damage, gain +1 attack. Gerai. Tai šitą Berserkerį aš turbūt, kad galiu dabar užsibūstinti nerealiai. Jo. Turėsim vieną didelį piktą minioną, kurio oponentas tikrai bijos. Bent jau Vailo teacheriai jisai įsikeis, jeigu neturi jokio spelo. Dabar manau pas laikas ir Battle Rage sužais, nes turime jau 3 charakterius, taigi įsitrauksime 3 kortas. Kas čia? Taip, gavome Shade of Nax Ramos, kas nėra blogai. Weaponsmithas irgi Warrior'ui weaponai visada praverčia. Ir gavome Tošlį, kuris Battlecry ir Death Rattle prideda po per partą. Nėra pats galiausias variantas. Taip, ką dabar mes čia turime? Ką galime Secret. Secret aš neturiu ir potencialiai neturėsiu. Weaponsmithas 2-2. Krabas jau nebeveikia, Drake'ui nėra prasmės kol kas. Gerai, turbūt, kad tenka žaisti šitaip. Tiksliau šitaip. Išsivedam Shade'ą. Ir pasinaudojam Weaponsmith'o paslaugomis. Bet su ginklu kol kas nieko nedarome. Baigime einu. Kaip kitiems sekasi, ar dar kam nors pavyko jau sužaisti šios savaitės Brawlą, ar pavyko laimėti, kaip kitos klasės atrodo, dekai kartojasi, gal kas nors jau užfiksavo, spėjo užfiksuoti, ar dekai kartojasi, ar kiekvieną kartą būna random. Lauksim kolegos. Taigis, kaipgis. Mums truputį nepasisekė, bet nieko tokio. Nes bet kokį kitą totemą aš būčiau turbūt, kad labiau apsidžiaugęs išvydęs. Aha. Turbūt, kad tenka dabar Earthinatorių įsivesti ir blokuoti spelus, kurių oponento rankose matėme jau tikrai ne vieną ir būtent turbūt dar yra. Suvalyti nuo tontų ir žiūrėti, kas bus. Taigi, niekas dar nesužaidė daugiau negu vieno Brawlo ir negali pasakyti, ar dekai kartojasi, ar kiekvieną kartą yra skirtingi. Taip, adventą metu. Grūl.
Grūl yra baisus daiktas. Dabar kaip ir norėtųsi man patarimo. Ar apsimoka jį dabar nusiminėti iš karto, ar visgi dar palaukti ir pablokuoti jos spelus? Gal visgi ryšiuosi? Įsiklausysi potencialios bėdos, įsiklausysi nors totemos, tas man nelabai ką daro. Gerai, pasižiūrim, kas iškris. Stealthas nėra blogai, mes tą patį ir paslėpsime iš karto ir tuomėjimo užduočiu. Gali būt, kad kažkam iškilo klausimas, kodėl aš nepanaudojau weapon ir nenusiėmiau totemo Wrath of Air. Atsakymas yra labai paprastas, aš nelabai linkęs naudoti ginklus tuomet, kai neturiu jiems pakeitimo, arba tuomet, kai jis nepadaro nors realiai pelningo. Nemanau, kad verta aukoti ginklą už tokį totemą. Būtent todėl ir pasilikau jį nepanaudojęs. Čia daug visokių dalykų įvyko. Visokių dalykų prikastino iš čia visokių spelų, pasitūrino savo totemus. Nelabai, kad tas keičia iš tikrųjų. Taip, planas toksai, manau. Manau, kad galbūt jis visai suveiks. Ir vien dėl paprastos priežasties, kad išnaudoti visą maną. Illuminator. Piktas ginklas pas oponentą. Doomhammer. Tokia pabaiga man patinka, aš nežinau, aš turbūt įtikinau. Nepulsiu čia girtis, bet turbūt įtikinau oponentą savo skilo gilumu ir dideliu supportu. Jis tiesiog pasidavė. Netikėtas siužeto vingis. Taigi, kaip ir tapo aišku, Brawlo užduotis šį kartą štai tokia, su tais dekais, kurie yra parengti, rinktis pergalės, skintis. Įdomu neįtikėtinai, bet visą laiką įdomiau yra tai, kasgi per premiją čia šiandien atsitiko mums. Pasižiūrėti. Tarp kitko, Brawlų labai apsidžiaugiau tiek aš asmeniškai, tiek tikiu, kad ne aš vienas, nes porą savaičių prieš paskelbiant prieš atidarant Tavern Brawlus, buvo kilusios diskusijos, iš kur gauti klasikinius pekus su klasikinėmis kortomis, tiem, kas pradeda žaisti tik dabar. Ir ar negriūna koncepcija Hearthstone'o, kad tai yra free-to-play žaidimas. Ir štai atsakymas visiškai nemokamos kortos, rinkitės, žaiskite. Ir tikėkitės, kad gausite ką nors geriau negu aš, nes šį kartą turime tik tai vieną rare kortą. Ir 2 mana virmus, ne pats vertingiausias pekas turbūt, kad. Ir Murlokas, taip. Pekė vertės iš tikrųjų nelabai daug. Bet ką padarysim. Taip jau nutinka. Jo, for wisps būtų geriau. Tana. Gerai, tai kad dar neišsilakstyti, dar paprašysiu truputėlį jūsų dėmesio. Ir paskelbsiu to pačiu dar vieną konkursėlį. Aš turiu dar vieną užsilikusi peką. Booster peką Hearthstone'o ir šitą peką pasiūlysiu pasiimti tam, kas parodys man kokį nors įdomų
peką išsitraukti iš Brawlo, vat dabar. Vis tiek žaidžiate, vis tiek gaunate tas pekus. Jeigu matote kokį nors įdomų, nebūtinai įdomus reiškia, kad su legendariais ar ten ultra vertingas pekas, tai gali būti visiškai nulinės vertės pekas. Žodžiu, padarykite man screenshotą su įdomiu peku, kurį išsitraukite iš Brawlo. Išpostinkite jį taip pat Coil Gaming Facebooko sienoje. Ir tas pekas, kuris sulauks daugiausiai laikų, bus apdovanotas dar vienu boosteriu, nemokamu absoliučiai. O kaip žinosi, kad pekas iš Brawlo? Jo, čia geras klausimas. Gerai, tai atsikratom Brawlo ir tada, jo, nedidelis konkursėlis sąlygas formuojame taip, kad per šiandien vakarą iki 9 valandos screenshotas su bet kokiu įdomiu peku, nesvarbu iš kur gautų, ir daugiausiai laikų surinkęs screenshotas, daugiausiai laikų surinkusio screenshoto autorius bus po 9 valandos vakaro šiandien apdovanotas kodu, kurį galės išsikeisti į booster peką. Dabar palauksiu pasiūlymą už ką sužaisti. Gal kas nors nori pamatyti kažkurią tai iš klasių, kaip veikia šios savaitės Brawl'e. Man asmeniškai būtų labai įdomu Hunterį pažiūrėti, kaip sudėliojo mašinos. Bet laukiu pasiūlymų. Kas nors, kam nors įdomu, ne, taip. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kunigą. Huntana aktyviausias mūsų narys kol kas. Ačiū bičiuliai. Gerai, kunigą, žaidžiam už kunigą. Žaidžiam už kunigą, pažiūrėsim, kas gausis. Quantalion, Raugas. Raugo neatsisakome kol kas. Pasižiūrėsime, kiek užtruks šį partiją. Tada spręsime, ar dar žaisime Raugą, ar ne. Keista, mano galva keista šios savaitės Tavern Brawlo užduotis, kai nežinai visiškai ko tikėtis, nežinai kokią strategiją rinktis. Ir vis dar klausimas, kuris mane labiausiai kankina, tai ar dekai kartojasi, ar visgi yra kas kartą pasirinkus tą pačią klasę, visgi žaidi su skirtingų dekų. Raugą nesidomu pažiūrėti, kaip kombikorminėsi. Quantalion. Gerai. Sužaisim ir Raugą, no problemos. Taip, čia pasirinkimas manau paprastas. Dvietukus paliekam, penketuką išmetam. Ir gaunam dar vieną dvietuką, kuris yra labai neblogas netgi. Panašu, kad šią savaitę Brawlo skirtas newbams pasižiūrinėti įvairius dekus, rašo Quantalion. Jo, Brawlo, aš visiškai su tavim sutinku. Įvairūs dekai, visaip veikiantis, gali būti ir taip. Ir tas nėra blogai iš tikrųjų. Nes mes pradėdami žaisti šį žaidimą veteranai neturėjome tokios galimybės. Gerai, štai ir vienetukas, išsivedam narsui Footmaną, Goldshire Footmaną į priekį ir žiūrim, kiek ilgai jisai išgyvens prieš Jane'ą. Tarp kitko, dar vienas klausimas stebintiems. Yra, ką manote apie tuos papildomus heroesus, kurie atsirado perkami, kitoks mage'as ir kas ten dar buvo. Žodžiu, ką manote apie tos heroesus, kuriuos galima nusipirkti? Verta dėmesio, neverta, pinigų ir dėmesio reikalaujas šitas pasiūlymas. Ir kodėl apskritai Blizzardas nusprendė tokią opciją įvesti? Baisiai įdomu, ką jūs galvojate apie tai. Taip, kultistas.
Tas eina, iš drakono turbūt, kad keičiamės drąsiai. Kasgi bus? Labai mėgstu šitą kortą ir dar labiau mėgstu, kai jinai sužaidžia būtent šitaip. Ir ką aš dar galiu pasakyti? Aš galiu pasakyti, kad viskas geriau negu gerai, nes mes štai drąsiai nusiėmam šitą daiktą, pasistatom šulinį šviesos ir žiūrim, kas bus toliau. Dabar turim truputėlį klino, direct damage pigaus, nors tas direct damage'as ketvirtam turiniui jau velniai žino ir labai aktualu. Prieš metus turnyruose šitą kortą nulemdavo likimus, rašo Huntana. Tikiu, nepulsiu ginčytis, gal... Aš asmeniškai labai mėgstu Tinkmasterį, labai ten visai pinaudojom. Bet jeigu aš neklystu, tai prieš metus buvo galima pasirinkti targetą Huntana, ar aš kažką tai maišau. Turbūt, kad nelabai netgi turiu ką daryti. Ir turbūt, kad teks tiesiog praleisti šitą įmą. Nenoriu Divine Spiritų naudoti dėl labai paprastos priežasties, nes užsiturbinus Lightwell'ą jisai gali nesužaisti, o daug health'o pamačius tokią kortą. Jaina, už kurią šį kartą žaidžia Hatiso, gali sugalvoti tiesiog pašalinti jį dar nieko nepadarius. Palauksiu patogesnės situacijos. Hilintis negaliu, oponentų hilinti nenoriu, turbūt, kad nieko nedarysiu šį kartą. Čia kurį apie Tinkmasterį kalbėjo, 3-3 Legendary, čia kurį kortą klausė Quantalion, tai atsakau, turbūt, kad Huntana turėjo omenyje Tinkmasterį, neprisimenu tikslaus pavadinimo, 3-3 minionas, kuris paverčia random minioną ant bordo į 1-1 voverę arba 5-5 dinozaurą. Turbūt, kad šią kortą omenyje turėjo Huntana, rašydamas prieš metus turnyruose šitą kortą nulemdavo likimus. Taip, čia mes jo paprasčiausiai atsikratome, neatsikratome. Viskas nėra taip blogai, kaip gali pasirodyti iš pirmo karto. Bet gerai išsivalome šitą ir žiūrim, kas bus. Tai va. Vat ir zombiai šiaučiai išlindo visaip ir visaip čia mane muša kažkoks tai Jagleris, kurio dabar tai mes tikrai atsikratysime. Jo, tikrai atsikratysime. Ir tikrai atsikratysime mes dar ir šituo. Ir dar pasigydysime. Kvaila klaida. No, you will not. No, you will not be like her, me, she, or anyone else. Because you are just an apprentice. Gydomės. Nu, čia nebuvo pats geriausias pasirinkimas, aišku. Velo pasigydyti save patį. Koks tai labai savanaudis. Velas gerai. Įsivesim tankam. Pasigydysime šitaip. Gerai, kol kas paliekam taip. Priminsiu, kad laukiu. Labas, abandoned oneself.
Sveiki prisijungę. Mano vardas Jonas Aristat Čepulis, aš čia viešėsiu dažnai šio kanalo eteryje. Ką tu, ar jau išbandėjai Brawlą? Klausimas, ar dabar Cabal Shadow Priestą man reikėtų pataupyti ar ne, bet nelabai turiu ką daugiau daryti, tai gal visgi mes nesužaisime kitaip. Gerai, ne. Well išsivežiau, nes jis paprastesnis ir daugiau vertės yra, kad jeigu netyčia pas Mage'ą čia būtų secretas Mirror Entity, tai kad man patogiau, kad Mage'as turėtų Wellą negu kad Cabalą Priestą. Tai skatinu, dar nemėginau, tik prisijungiau, rašo Abandoned Oneself, tai skatinu išbandyti, iš tikrųjų visai neblogas Tavern Brawlas šią savaitę. Renkiesi klasę, gauni random deką ir su juo žaidi, nežinodamas nei ko tikėtis, nei kas bus. Mes va čia va turbūt, kad aš svarstau, kad pats laikas užsiimti face huntingu, pasidvigdinus, ne taip. Nėra plano, gerai, išsivedam, blokuojam spelus. Apsimoka. Gerai, pasiliekam dar šitą kortą dar ilgam ir užsiimam face huntingu, kaip minėjau, ir va, viską į nosį Mage'ui ir žiūrėsim, kas bus. Toliau. Tarp kitko, Abandoned Oneself. Mes čia konkursėlį šiokį tokį turim, kad jeigu laimėjęs Brawlą ir gavęs peką pamatysi ten ko nors labai įdomaus, tai drąsiai postink screenshotą to peko, kuriame ten kažkokios stebuklingos kortos ir įdomios Coil Gaming Facebooko sienoje. Ir jeigu tavo screenshotas susilauks daugiausiai laikų, Irmantas, malonu. Tai va, Irmantai, jeigu tavo screenshotas su išpakuotu peku, kuris pasirodys visiems įdomiausias, arba bus vienintelis, kas irgi visai gali įvykti, iki 9 vakaro šiandieną, tai po 9 vakaro aš asmeniškai tau pervesiu kodą, kurį galėsi išsikeisti į Hearthstone Booster peką. Vat. Čia panašu, kad artėjame pergalės link ir tuo pačiu transliacija mūsų artėja link pabaigos. Vat, aišku, pabaigęs Irmantai neskubėk atsijungti, neskubėk palikti dar mūsų vienų. Praleidai šiek tiek informacijos, kurią aš pakartosiu jau netrukus pabaigęs žaisti šią partiją, bet gavau labai įdomią kortą. Blinktron 3000. Jo, šį kartą tai yra korta for a win, nes nesvarbu, kokį weaponą aš gaunu. Jo, visiškai nesvarbu, kokį weaponą aš gaunu. Aha, štai. Netikėtas siužeto vingis, size blokas, bet nemanau, kad tai gelbės kolegam. Gerai, paliekam taip. Čia turbūt, kad padariau klaidą, nes reikėjo suatakuoti su Shrinkmasteriu ir su Trogu. Reikia laimėti bent vieną Brawlą ir išsitraukti kokią nors įdomią kortų kaladę ir pasidarius tos kaladės screenshotą, išpostinti pas mus Coil Gaming sienoje Facebook'e. Ir jeigu tavo screenshotas susilauks daugiausiai laikų arba bus vienintelis, tuomet po 9 val. Vakaro aš susirasiu tave Facebook'e ir perduosiu kodą, kurį tu galėsi išsikeisti į booster peką. The thrill of the hunt.
Facebook'e mūsų susirasti iš tikrųjų paprasta, paieškos lange vedi Coil Gaming ir pirmoji bendruomenė, kuri atsiranda kaip paieškos rezultatas, yra mūsų, prašom prisijungti prie mūsų, laikinti ten. O, kaip laiku šitą kortą atsirado pas mane, panašu, kad kas čia. Atėmėme puikų minioną, žiūrim, kas bus toliau. Tai va, ar esi, Irmantai, palaikinęs ir ar seki mūsų naujienas Facebook'e? Vis tik never galiu brawl backup. Tai Quantalion, laukim įrodymų. Screenshots or it doesn't happen. Ar kaip ten sako? Twisting Nether. Priest, the light serves me. Labai vertinga korta, galėsi visus destroyant, neskrinšotinu, patingėjai, turbūt, kad gerai, vat štai dabar manau, kas nors turbūt, kad blogai, manau. Epikas tiesiog, taip, epikas. Epic Twisting Nether yra korta. Rink laikus, aš followinu jūs, Irmantas. Taip, Irmantai, bandom praplėsti bendruomenę iki negalėjimo. Kiek tai yra įmanoma. Čia nelabai gerai man šitą kortą, bet nieko tokio, gal kaip man. Išsisuksime. Tai va, bandom praplėsti bendruomenę, kiek tai įmanoma. Bandom rengti konkursus, dovanoti dovanas ir visai kitaip kalbinėti, dalintis informaciją su draugais, visus tuos, kurie jau yra mūsų draugai Facebook'e, kad tų draugų būtų dar daugiau. Žiūrėsim, kaip bus toliau. Labai permaininga partija ir labai keistai jinai čia klostosi mums. Krūva baisių kortų pas oponentą ant stalo. Ir dabar turbūt, kad mūsų pergalė reikia stebuklo. Ir stebuklas neįvyksta. Ir tenka pripažinti, kad šią partiją mes 8-12-15 jo turbūt, kad pralaimėjom. Galima pagirti oponentą, pasakykime well played. Penki, būkime mandagus. Skatinu jūs visą laiką būti mandagiais. Dekas. Stalas iš tikrųjų dabar atrodo įspūdingai, daug čia visko. Tai va, tiems, kas nebuvo transliacijos pradžioje, priminsiu, kad nuo šiol kiekvieną savaitę, kiekvieną trečiadienį 18:00 kviesiu jūs susitikti ir išsibandyti naujasias Tavern Brawl užduotis kartu su manimi. Vis ten kokį nors konkursiuką paskelbsiu, kad būtų įdomiau. Kiekvieną sekmadienį aš ir svečiai, kurių kol kas neatskleisiu, kas tokie bus artimiausi, žaisime Coil Gaming Arena ranus, kur sieksime geriausio rezultato, tai yra 12:0, pavyks, nepavyks, bus matyti. O kiekvieną pirmadienį supažindinsiu su naujausiom, įdomiausiom, aktualiausiom ir visokiom kitokiom eusiom kaladėm Hearthstone'o, kurias man padės atsirinkti Ignas Vuntana Vizgirda, kuris yra profesionalus e-sports žaidėjas. Taigi laukiame jūsų šiose savaitinėse rubrikose ir be to jau drįstame anonsuoti, kad rugpjūčio 16 dieną tik tai Coil Gaming Twitch kanale galėsite tiesiogiai stebėti pirmosios Lietuvos Hearthstone lygos finalą,
kuriame susikaus ištvermingiausi žaidėjai ir žiūrėti, kuo mes baigsis. Tenais tą transliaciją taip pat padėsiu stebėti jums aš ir šiandien jau daug kartų minėtas ir aktyviai šioje transliacijoje dalyvavęs Guntana, kuris, tarp kitko, perims iš manęs vairalazdę ir toliau tęs transliaciją iš savo asmeninio kanalo, kurį mes pertransliuosime ir čia, taip kad galite neatsijungti ir pažiūrėti, kuom šį kartą jūs nustebins vienas iš Lietuvos e-sports profesionalų. O aš tam kartui sakau, ačiū, kad buvote, papasakokite apie mus savo draugams ir laukiame jūsų sugrįžtant. Jau šį sekmadienį, kaip ir minėjau, Arena Runas. Šį sekmadienį kol kas žaisiu aš vienas, o jau nuo kito sekmadienio bus svečių pas mane. O pirmadienį įsijunkite 18 valandą mūsų Coil Gaming Twitch kanalą ir pasižiūrėkite, kokios yra naujausios, aktualiausios ir geriausios kortų kaladės skirtos sėkmingam ir giliam runui ranked playuje. Taigi dar kartą jums ačiū, su jumis buvo Jonas Aristat Čepulis ir pasimatysime. Ir dar kartą skatinu neišjungti mūsų kanalo, nes jau netrukus čia atsiras Guntanos transliacija, kurioje jis tikrai turės, tikiu, kad tikrai turės ką papasakoti ir ką parodyti. Ačiū ir ate.